Aš esu Gabrielius Vagelis ir jūs žiūrit Loftas TV. Gero tai atnešė tie, kad galėjau nemažai laiko skirti kūrybai, čia turbūt kaip ir visiems menininkam panašiai. Tai šiaip karantino laikotarpiu ir gimė mano naujasis EP, albumas Mini, kurį išleidom dabar visai neseniai. Tai šitas dalykas, kas visai smagu buvo, o kažko tai naujo, kad apie save atrasčiau, dėja nepavyko atrasti. Kažkaip tai ieškojau, bet na, nieko neradau. Jis buvo bent jau man asmeniškai labai sukeliantis daug turbūt emocijų ir daug labai gerų emocijų. Ir kad ir, kaip sakoma, tas karantinas atėjo ir mes turėjome jį daryti pavasarį visą tą turą, bet dėja jisai atsitiko ir mes turėjome viską nukelti į pavasarį. Ir netgi pavasarį turėjome porą datų pakeisti dėl tam tikrų susikloščiusių detalių. Bet aš labai džiaugiuosi, kad jisai įvyko ir mes ten kai kur visiškai ant ribos, pavyzdžiui, ir Šiauliuose buvo taip, kad mūsų koncertas buvo ketvirtadienį, o kadangi ten buvo vienas iš židinių tuo metu koronos, tai nuo penktadienio buvo uždraudžiami visi renginiai absoliučiai. Tai ten taip pataikėm super į patį paskutinį traukinį. Tai jisai toks visai, sakyčiau, gal sėkmingas buvo. Gal gaila, kad nesulaukime tiek žmonių, kiek tikėjomės ir kiek galėjom sulaukti, jeigu nebūtų tokių sąlygų, bet džiaugiuosi, kad įvyko ir vis tiek, kas galėjo, tas pamatė. Daug yra pasakoti. Na, man tai yra turbūt tas pirmasis didelis žingsnis į mano solinę karjerą, nes aš manau, bet kokiu atveju, bet visiems atlikėjams, kurie kuria savo muziką ir gal ne tai, kad kuria, bet dainuoja dainas sukurtas būtent jiem, tai yra svarbu turėti tą kažkokį apčiuopiamą produktą ir tas CD, mes dar dvejojame ar leisti jį fizinėmis kopijomis, bet kadangi tai buvo pirmas, tai tikrai norėjosi jį turėti savo rankose, tai aš be galo džiaugiuosi, kad mums pavyko ir po to nelauktai, na kaip, lauktai, bet gal ne taip greitai. Tikėjomės išleisti ir kitą albumą ir pavyko išleisti ir 25-erius, nepraėjus netgi metams po pirmojo albumo. Tai ten sudėta labai daug visko, ten sudėta mano širdis, mano išgyvenimai. Jį formuoju tokį, kokį jį jaučiu. Ir viskas ateina iš vidaus, man atrodo, nes ta išorėje savęs pozicionavimas, man atrodo, visada daug pasako apie žmonių vidų taip pat. Ir vis tiek, kad ir kaip bebūtų, dažniausiai, ne tik, kad dažniausiai, bet turbūt visada mūsų patraukia išorinis įspūdis žmogaus. O tik po to išeina su juo susipažinti. Tai aš visiškai savęs nestabdau niekada ir ką jaučiu, ką noriu, tai va taip ir rengiuosi. Ir man atrodo visada labai svarbu būti laisvam ir stengtis gal mažiau kopijuoti kitus ir atrodyti kaip kiti, o tiesiog bandyti kažkaip būti savimi kuo labiau, nes man atrodo žmonės yra laimingi tada, kuomet jie būna savim. Yeah.
Vaizdo klipą mes skiriame, klipams skiriame dėmesio, viršeliams skiriame. Man atrodo, kad bet kokį darbą, kurį tu darai, tu nori jį padaryti maksimaliai. Tai taip pat, kalbant turbūt ir apie video, ir apie viršelius, mes stengiamės juos išpildyti kaip tik galima geriau ir parodyti tą vaizdą, kurį kartais gal ne iki galo galime parodyti muziką. Tai visada smagu, kai jį papildo būtent vaizdo įrašai ar viršeliai. Iš tamsos Nebėm tai apie ką jisai kalbam ir taip save nuotrūkų tikrą Kol kas nežinau. Galvojame apie vinilus, nes jie populiarėja, tai gal, bet nieko negaliu kol kas pažadėti. Palinkėjimas žmonėms, kad susikurtų viską, ką turėjo ne namuose, namuose. Tai jeigu jie mėgdavo išeiti valgyti kažkur, tai pasidaryti taip, kad kiekviena vakarienė ar pietus būtų kaip šventė ir sporto salę atsidaryti namie, kino teatro taip pat, viską gali ten turėti. Tai linkiu tai ir pasidaryti, kol bus atidaryta visa kita.